Labas, Ramūnai. Labai Labas, džiugu, Vaida. kad prisijungiai pas mus į šitą laidą. Apie tave galima būtų šnekėti daug ir pristatinėti ilgai, bet gal tu pristatyk save pats. Aš tikrųjų labai... Trumpai. Jo, trumpai. Ne, esu Ramūnas Navardauskas, buvau profesionalus sportininkas. Galiu sakyti, tikrai džiaugiu savo tą pasiekimų karjerą, kiek šiek tiek. O dabar esu... Nebe sportininkas, ketinu būti treneriu. Šiuo metu yra galimybė, kad tapsiu Klaipėdoj treneris. Tai reikės pakviesti vaikus oficialiai, kad ateitų pas mane pažiūrėti, kaip vyksta treniruotės. Gal kas nors susigundys. Apie save nemėgstu iš tikrųjų šnekėti apie save. Šiandien teks. Šiandien teks, bet kad prisistatyti savęs nemoku. Ką, pradėjau sportuoti, pradėjau jaunas, labai jaunas. Žiūri, dabar tokių vaikų niekas net nebeima, kad treniruoti tokias. Kiek buvo metų, kad nusakai dešimties, jaunas? Dešimties. Ima. Nu, aš dabar buvau... Dabar kaip tik pradeda su jaunesniais dirbti. Tai va, o aš atsimenu, buvau dabar sporto mugėje, ateina ten devynmečiai, vienuolikmečiai. Nu, sako, du dar biški per mažą, sako, tai kitą metą, dar kitais metais. Tai pagalvoju, kai mes pradėjom tokio amžiaus, tai dabar atrodo visi per vyresni. Su tokiais mažais gal daugiau ne dviračių treniruotės vyksta, o dviračių sporto būrelis. Tai žaidimai jo. Ir kažkaip užsiauginiai kitų dviračių treniruočių normalio. Ir apskritai, man patinka ta idėja, kad turi pasimti jauną vaiką ir parodyti, kad dviračių sportas yra smagu. Pasiimti, jo, kad faina, jo, gali mylėti jį. Kad atsimenu, Lietuvai, kad būdavo pas savo pirmą trenerį, tai viskas tvarkojai. Pas Šesaitį būdavo smagiai, tas treniruotės, ten futbolas, krepšinis, kažkiek dviračio. Atsimenu, paskui jau rimčiau pradėjau sportuoti ir prasidėjo toksai, nu, dražimas, kad treniruotė, pirmiau yra treniruotė, paskui visa kita, žinai, gali ten kažkur nori išeiti, pas tėvų grįžti ar kažkas. Ne, pirmą treniruotė, tada kiti reikalai. Ir atsimenu, kad nu, tas malonumas buvo pradėjęs dingti. Ir kai išvažiavau į Šveicariją, į UCI centrą, o ten buvo pirmas iki pajaučių, kad, nu, nėra tai blogai, tai pradedi mėgautis, pradedi sportuoji dėl savęs, dėl to, kad tau patinka, dėl to, kad žinai, kad tu patobulėsi. Ir būdavo, kad važiuoji treniruoti Lietuvoj, būdavo važiuoji treniruoti, liko dar 15, tai yra 15 minučių per daug pravažiavom, nesąmonė, nesąžininga. O tenai išvažiuoji, pravažiavom pusę valandos daugiau, yes! Žinai, šiandien visi, daug didesnis jo, tikslas. Jo, mes daugiau padarėm, mes galingi, mes va, stipresni patapsim. Ir tas, va, kai prasidėjo toks iš kitos pusės požiūris, atsimu, pradėjo ir tas va, noras sportuoti, pradėjo didėti. Ir nu, jis, apskritai sportą atkreipė dėmesį kitaip. Ir pakeitė pradėjo, požiūrį UCI centre. Ir supratau vieną dalyką. Jeigu tu tuo dalyku, ką darai, mėgausies sportu, pradėsi mėgautis, tai pradės ir sėktis. Jeigu tau ten bus drožimas, nu, tai ir pasidės, kad tu varžybas važiuoji nenorėdamas, tu startuoji nenorėdamas, o jau kai startuoji nenorėdamas, nu, tai kaip tu gali finišuoti ar pirmųjų? Tai visgi psichologija šitoje vietoje žaidžia tikrai smarkiai, labai daug. Smarkiai, iš tikrųjų. Ir reikalingas psichologas. Jo, bet netgi apskritai tarp profesionalų bet... nėra, negali girtis, kad yra du psichologų kiekvienoj komandai. Aš žinau, vieną tą dviratininką, ne, vat Cavendish'as turėjo psichologą. Čia, kai buvo jam keli metai, labai buvo blogai, tai jisai jau, man netgi asmeniškai yra sakęs, kad jo turėjo kad psichologą, kad šnekėjosi, kad dirbo su juo smarkiai. Nu, bet va dabar, žiūrėk, buvo keli metai blogi, dabar vat, prasimušo ir vėl į žvaigždes. Vėl patirbėjo su psichologu stipriai ir... Ne, tai matyt, vat, vis tiek, čia yra kaip įdirbės, tu negali, kad nuėjai pas su psichologu pasišnikė ir problemas nusijėmė. Tu eini pas jį, eini, kartuoji. Aš manau, kad šiaip turėtų dirbti treneriai nuo mažens su šitu reikalu stipriau. Jo, bet kaip treneris jisai moka treniruoti, jisai žino fizinius tos dalykus, dar tą psichologinį, čia jau kitas mokslas. Tai bet turėtų, galima suderinti. Galima, tikrai galima. Galima suderinti, dažniausiai... ne aukščiausiam lygyje, bet prie to pritemti tikrai jo, galima. Ir reikėtų. Ir aukščiausiam lygyje. Geri treneriai ir yra geri psichologai, bet... Būrėjai. Nes pagalvok, treneriui nereikia vien tik tai treniruoti, jam reikia tos vaikus kažkaip... pritraukti, su jais bendrauti, sudominti. Juos išlaikyti. Sudėtingiausia yra vaikus išlaikyti, kad kartu treniruotųsi, kad jie neišsilakstytų, nepabėgtų ar pas kitą trenerį,
ar dingtų noras sportuoti, nes va, čia yra sunkiausia, kai jos išlaikyti, va, krūvoj. O ką tu atsimeni iš savo pradžios sporto, kokia istorija tokia, kad kuri tave labiausiai užkabino tom dviračių sporte pasilikti, nes aš manau, vis tiek ten, kur pradėjai sportuoti, kvėdarnai, taip? Jo, jo, kvėdarnai. Tai buvo vis tiek daugiau ir tų sporto šakų įvairiausių, nebuvo nieko. Vat kas yra Šilaliai, nu, kvėdarnai, tai tų sporto būrelių būdavo taip, už klasinės tos veiklos būdavo, ten galėdavo ir tenisą, ir lengvojo atletiką, ir tai yra tinklinė, ne tenisą. Bet kad kažką taip smagiau, tai būdavo futbolas arba dviračiai. O dviračiai įsiduoda dviratį? Nu, tai va, iš tikrųjų mane tai patraukė draugas, prasme, Lygius Dalešanskas toksai buvo ir jisai, žinai, ne, tai su juo mes pradėjom, jisai mane pritraukė kažkaip, jo tėvelis sportavo, tai vat kartu ir nuėjom, ten buvo visą laiką vis būrelius grupelės rinkdavo. Jau istorijų esat girdėję apie tą dviračių sportą vis tiek? Aš tai iš tikrųjų mažai, aš mažai girdėjęs, mažai žinojęs, aš vis atėjau kaip, nu, va, draugelis eina ir aš eisiu, žinai. Jis eina ir aš eina, jisai neina į treniruoti, ir aš neina į treniruoti, vas netokiam lygiai. Bet paskui po truputėlį buvo taip, kad jisai metė sportuoti, aš toliau tiesiog sportuoti. Ir buvo keista, kad kaip aš dabar sportuosiu be to draugo, kažkaip, nu, jis, bet gerai sekėsi ir be draugo. Jo, nu kaip, ta prasme, galiu skūstis. Bet va, irgi parodė, kad kol mes su juo sportuodavom, mes buvom apylygais, visą laiką būdavom vien šalia kitą. Bet va, gyvenimas pasikeitė, gal tie sprendimai kitokie, gal kažkur, nu, žinai, kai vienam pagalvę pakliuvo po šikną, kitam ne, gal kažkas tokio ir va, taip va, jam prisireikė sportus pristabdyti, o man va, kaip tik pasisekė gan gerai. Pakelti kitą lygį sportų savo. Jo. O šiaip, kad jaunystė, kokia ta, kodėl pasilikti sportuoti, tai man būdavo tos vat važybos, man labai patikdavo važybos. Tai prasme, namie sėdėti, treniruotis, tai nepatikdavo. Vien, nu, tos treniruotis smagios ten, futbolas, krepšinis, su draugais ir tas vat vaibas, kad tu darai kažką kito, nes klasiokai, tai, nu, į mokyklą, namo, pabūna ten kieme, ir vėl mokyklą, namo, kieme, turėdavai prisigalvoti, ką veikti. O mes būdavo tokie, kaip realiai tu turėdavai darbo vos, ne. Nu, eini į mokyklą, iškart, jo, iškart ten, man dienos būdavo tokios intensyvios. Ir jausdavais kitoks, bet va, tas viskas atpirkdavo, kai nuvažiuodavai į važybos ir tau, kai dar sekdavosi, tai iš vis būdavo. O plus kelionė, vis tiek iš namų išvažiuoji, pakeliauji. Teisingai kelionė, tos limonado gerimai, sausainiai, kur namie nieks nedaugavo. Eskursijos kas savaitgalį visą vasarą. Realiai, jo. Ir vat, tas mane labai prilaikė iš tikrųjų. Dar labiau traukė tai, kad žinodavau, kad mūsų treneris kiekvienais metais išveždavo stipresnius vaikus į užsienį kažkur. Tai įsivaizduoju į užsienį. Netgi buvo man taip, kad buvau pas daktarų, man, nu, žinai, kaip būna, daktarai pamato, kad tau kažkas truputėlį ne taip, tai pas mane pamatė, kad klubai kažkas, ten vienas mažiau įsivysęs negu kitas, viskas, nesportuok. O daktarai sako... Bet čia jau sportavai, jau čia sporto. Jau, tik pradėjęs. Ir aš atsiminu, Jašaras puoliau, nes taigi man buvo proga, šiemet vat, važiuosiu į stovyklą, žinai, pirmas iki užsienį. Ir negalėsiu, nesąmonė, verkiu, žinai, ašaroju, žinai. Nu ir tada tėvelis sako, tai kas bus, jeigu jisai, nu, jeigu dabar toliau sportuos. Nu nieko, nu, ten, kad tai bus 50 jiems truputėlį, bus sunkiau atsistot, va, taip turės stoti, žinai, viškas tinėdamas viską. Tai jeigu sportuos arba nesportuos, vis tiek galutinė variantė bus tas pats, žinai. Nu taip. Nu, nes vis tiek senatvė procesas toksai tai yra, jo, kad jis ateina, niekur nedingsi. Tai pagalvojau, nu, tėvelį išleido, tai buvo pirmas į stovyklą kažkur tai užsienį, į Lenkiją. Neatsimeni, į Lenkiją. Lenkija buvo užsienis. Jo, taip, kažkai šešta. Ir po truputėlį, va, taip, kad kiekvienais metais norėdavo išvažiuoti į užsienį, tai ir tu važiuodavai. Kiekvienais metais į Vengriją išvažiavom, paskui mano treneris ten veždavo vaikus ir į Italiją. Paskui dabar jau pradėjau. Italija dviračių šalis, tai iš vis svajonė. Bet smagiau, man, o dabar treneris atvažiuoja į Ispaniją, netoli ten, kur ir aš pats laikydavosi, tai ten smagiau man su dviračiu važiuoti. Ispanija aš nebuvusi. Nu va, prasileidai. Daug ką praradęs. Jo. Nieko, bet dar galima ištaisyti šitą. Visą laiką ten. Iš tikrųjų, ten, kur aš gyvendavau, tai
ta pakrantė, Kosablanka, iš tikrųjų visi profesionalai sausio mėnesį renkasi tai vienam, tai kitam, tai trečiam viešbutį. Aš jau žinodavau jų maršrutus, nes visi važiuoja beveik identiškai tą patį ratą. Tai jeigu tu nori prisijungti prie kažko, tiesiog išvažiuoji prieš tą maršrutą. Ir apsisuksi, su kuo norėsi. Kažko apsisukai, arba į vieną pusę su vienais nuvažiuoji, į kitą pusę su kitais grįžti. Tai būdavo nu, smagas treniruotis. Vienam treniruotis nereikėtų. Sausio nereikėdavo. Visą kitą reikėdavo. Jis irgi būdavo, aš pats save, kaip didžiąją dalį save pats treniruodavau, tai būdavo, kad netikdavo prie kitų kebros, kas atvažiuodavo. Visi treniruojasi su savo treneriais, visi turi, prancūzai treniruojasi vienaip, ispanai dar kitaip. Mano Vardauskas pagal save. Nu, jis iš vis nesąmonės daro. Jo. Bet laimė. Nu, tai būdavo. Svarbiausia. Jo, ne, nu. Čia paslaptis buvo tokia. Žinai kas, viskas yra nuseklumas ir ilgas procesas. Kai tą susivirškinė pat savo, tai atsimenu, darydavo į žiemą darbą. Kitiem gal atrodavo, kad nesąmonės darau, bet aš žinodavau, kad man į vasarą atėjus, man viskas atsipirks. Ir atsipirkdavo, ir būdavo dėl to, man sekdavosi kartais. Gerai, manau, seksis tau ir vaikus treniruoti. Būtų, nu matai, reikia vat šitą vat mąstymą perteikti vaikam. O vaikam tą perteikti, turi vat brolio vaikas, ne, 5 metų bachariukas, tu bandyk vat jam kažką papasakoti. Jis atrodo, da, jis nesiklauso, tik po mėnesį supratai, kad kažką jisai girdėjo iš to, kad sakėjai. Tai su 5 metais taip, jūs paskui jį reikia bėgti ir pasako, tikriausiai, jo. Arba prieš eismą bėgti ir pasako. Greičiausiai, ne, nu jo. Su vyresniais gal bus lengviau. Vis tiek ateina į dviračių treniruotės, būrelį, nežinau kaip pavadinti, jau tie, kurie nori, kuriem truputį įdomu ir išgirs, tikrai išgirs. Tai tikėkimės, nu, nes, nu, yra tos, ką norėtųsi perteikti, tos gyvenimiškas patirties ir jeigu kažkas netgi nebūtinai, kad tu turi sportuoti, pasiekti profesionalus, bet jeigu tu sportuosi vien per sportą, tu gali pasiekti nu, tą pilną vertiškumą labiau. Nes kai pasižiūri tie žmonės, kurie iš vis nesportuoja, kur nieko neveikia, nu, matai, kaip jie atrodo kūnas sudėtas, tvarkingai, viskas tvarkoja, galėtų būti labai stiprus, gražus žmogus, ne? Bet matai, kad ar tai nugaras, su kurį rypusi, perkrypusi, vien dėl to, kad nu, kažkas va, traumainukas netaip dirba, netaip laiko. Ir taip matai, kad vaikai, dabartiniai vaikai, nu, kad linksta link to. Ir kaip pasižiūri, kaip jie vaikšto su tom kuprinėm telefonais dar. Dabar nevaikšto su kuprinėm, sėdė prie kompiuterio. Jo, nu dabar dar blogiau, dar bent jau vaikščiodavo su kuprinėm, dabar jau nebevaikšto su kuprinėm. Jo, dabar tai jis įsėdė užsimutinę. Nu, mokinasi. Ne, nu jo. Tai o šiaip, kas dar mane laikė sporte, tai kai jau išėjau į vyresnius, kai pas pradėjau ir mokinti, studijuoti apie sportą, ir pats ten savęs viską išbandyti, tai jau buvo didžiausias kaifas. Kai tu darai, žinodamas, ką tu darai. Ką tu darai ir kodėl jo, tu darai. Ne taip, kad tu because I said so, žinai, kai treneriai mėgsta, aš pasakiau, tu taip ir daryk. Ne filosofuok. Jo, čia neišmastyk man kažko. O pats pasiskaitėjai, pasidomėjai, kodėl taip ką, ir taip žiūriu, kad žiūrėk, veikia. Ir per varžybas prisitaikė. Tikrai rašo gerai. Nu, ta prasme, to čia tik tai vieno ar kelių profesorių tas, žinai, knygutė. O kai kuo daugiau į mišką, to daugiau medžių, kiek tos informacijos yra, tai tik tai gilinkis ir treniruokis. Papasako, kaip tau tie etapai, gyvenimo tas etapas, kaip perėjai iš Lietuvos į UCI centrą, aha, toliau sekė vis aukščiau, kaip sekėsi su tuo susidoroti? Man tai baisi, jo, va, į Šveicariją, kai važiavau, tai buvo įdomiai. Atrodo, į Justinius mes važiuojame, ne, nu, pat esi buvo, kiek išvažiuodavai su lietuviais, ne, jis galvos nesukdavai, svarbiausia, nu, rūbus. Žinai, kur gyvensi, žinai, jo, ką darysi. Pasimėjai batelius, pasą ir važiuoji, viskas, ne. Išvažiuoju į Šveicariją, žinai, vat rytas išvažiuoju į Šveicariją. Tėvai mane veža iki trenerio, žinai, nes treneris veš mane su mašina iki Šveicarijos. Važiuojam tos 4 kilometrus, nu dabar, Ramūnai, pamatysi, kas tavo tikrieji draugai, ten ta, tokie, visas toksai, ko niekada nebuvau girdėjęs, žinai, ir taip, o, okei. Okay. Kurie mane veža? Nu, taip, kažkaip negi pradėjau pergyventi, nes, nu, aš žinau, kad važiuoju į Šveicariją, nu, bet, na, į ūsienis, du ūsienis. Ir kiek ten laiko gyvenai? Aš iš pradžių mėnesį ir tada užgrįžau 2-3 savaitėm ir tada jau metam išvažiavau. Beveik metam, mažiau nei metam. Toks etapas gyvenimo. Jo. Ir žodžiu, išvažiavau, įsėdau pas trenerį į mašiną, važiuojam į tą Šveicariją.
To iš pakeliui pasakoja, kaip jisai armijoje, kaip tarnavo, kaip jam tenai sekėsi prisitaikyti, pamatysi, tau čia būsi irgi visai, tu bandyk prisitaikyti kažką, tokių dalykų, ta prasme. Ir, o man kas sunkiausia buvo, tai iš tikrųjų nuvažiavau ir ta vat, anglų kalba, žinai, nu, vis tiek tu mokais, žinai, kažkiek tų žodžių viską, bet ją išgirsti su jų tais akcentais, visokiais skirtingais ir suprasti ir dar pačiam išsiversti ir pasakyti, ir nėra kada pagalvoti daug. Jo, nėra kada, nu, tai va, supranti. Vat tas man buvo sunkiausia persilaužti. Bet kai išmokau, atsimenu, jau atsipalaidavau. Bet juokingiausia, tada grįžau į Lietuvą. Trim metam ten su lietuviais pabuvau ir vėl išvažiavau į užsienį. Ir vėl į anglų komandą, į Garminą. Ir gavosi, kad vėl reikėjo išmokti tuos akcentus. Bet ten jau grina angliai, grina kraujai visi. Prasme, ar Australija, ar Zelandija, ar kažkas, bet visi angliškai kalba. O ten vėl būdavo, kad prie stalo sėdi, kalbi, nu, valgai maistą, pilną burną, kad kink dieve, manęs nieks nieko nepaklausto. Toks buvo persilaužimas, bet dabar, kai pagalvoju, nu, juokinga jo. Nu, buvo tada periodas. Buvo rimti reikalai. Kažkaip būdavo ta jaunuolio ta gėda tokia kažkokia, tai nu, dabar jinai vis mažėja, tai dabar suprantu, kad ką žinau dabar prieš tos 10 metų buvo. Bet smagu prisiminti, ne, jo. Grįžti tuos etapus visus, tai, pergyventi. Būtent, kad va, tie etapai ir yra įdomiausia, kurių tu bijojai, bet tu juos įveikiai. Turėsi vaikam ką papasakoti savo. Jo, bus reikalų, jau nenorės manęs klausyti. Jau dabar žmona sako, Jėzau, kiek aš tą girdėjau reikalą, ar vieną, ar kitą. O dabar, tai jeigu vaikam pasakosi, kad 2008 metais man buvo taip ir taip, įsivaizduoji, nu, bus reikalų vaikam. Svarbiausia datas atsiminti. Na, aš dabar kartais atsisėdu, aš taip galvoju, palauk, kada buvo kas, kada aš baigiau mokyklą, palauk. O kada baigiai mokyklą? Ar kažkas apie 2005, 2006, bet kada konkrečiai, aš žiūriu, būna ir skaičiuoju, o gal ne tie metai, gal tie metai. Nu, pasaulio čempionate trečią vietą, kuriais metais užėmėjai? Šitą tai 15. 15, čia lyginis skaičius toks. Jo, bet ir gaunasi, kad aš savo profesionalią karjerą, kai pradėjau, ir aš žinau, kuriais metais kas atsitiko, kad man gaunasi, aš įsimenu, vat, 11 metais buvo mano didžiausias pasiekimais tais metais, kai teko startuoti Tour de France. Tai jau buvo kažkas, wow, kitais metais man teko startuoti Giro d'Italia ir dar apsivilkti rožinę maikę. Tai jau vėl kažkas, wow. Tada buvo dar didesnis, wow. Jo, tada dar didesnis, kai tu laimėjai tą etapą, tai pačioj, žinai, Giro d'Italia, žinai. Tada visas pasaulis pamatė Ramūną, jo, tikrai. Jo, kas čia toksai, jo, ir dar paskui antrą vietą paėmiau su rankom iškeltom. Šitas buvo irgi įdomus bairis. Papasako. Na, tai buvo, kad, na, kaip tos situacijos būna, važiuoji į kalniuką, važiuoji, kenti, akis užpilto, žinai, ir kažkas atakuoja, grįžta, kažkas atakuoja, tai grupiai grįžta, nebesiekia, kas kur kas buvo. Ir olimpiadai tai pasitaiko, taip. Jo, tai va, ir supranti, ir važiuoji, ir žiūriu, mes pareinam jau tą, užkilom į tą kalną, sprinteriai atsiliko, likom tokie, nu, pusiau, kurie arba į kalną kyla, arba tokie pusiau sprinteriai. Nu ir matau, kad yra galimybė vėl sprintuoti dėl pirmos vietos. Pasiskaičiavau, kad čia tas posūkis, reikia pirmam pradėti, pirmam viską pasidaryti. Ir su ko posūkis, įbėgėjau, žiūriu, tarpas iki antro žmogaus yra belekoks, nieks čia smarkiai nesistumdo. Varau, fū, vėlinėje kertu, rankas keliu į viršų. O paaiškėjo, kad ten buvo vienas žmogus pabėgęs. Važiavęs, kurį pamiršo jis. Jo, nu aš pamiršau. Tu pamiršai. Nes aš važiavau be ausinių. Dabar tai gal dėl to truputėlį gavau, bet ausinių niekada nemėgau. Nu, bet antrą vietą tokiuose važybose irgi įsiskaito. Negėda vis tiek. Negėda. Galima rankas pakelti dėl to. Mano asmeninė pergalė gal. Nu, ne, net, matai, aš jau prieš kelias dienas, kai aš buvau laimėjęs. Nu, bet sakyk, čia sunkesnis etapas buvo man svarbiau. Tarkim, taip. Man panašiai ir buvo. Galima įsivaizduoti. Nu, o dar sekančiais metais laimėjau Tour de France etapą, o dar sekančiais pasaulis buvo trečia vieta. Tai o taip aš ir atsimenu. Olimpiada 2012 metais dalyvavai. 12, tada 16 ir dabar jau nebeteko. Ir dabar jau žiūrėjau. Na, dabar aš netgi nežiūrėjau, iš tikrųjų. Kažkaip tas olimpiada, nu jau kai žinai, kad yra tokia trasa, jau tu
matydamas, kokia bus trasa, tu nuvoki, kas daugmaž laimės. O kai tu žinai, kad nu, bus varžybos daugmaž atvažiuos po vieną arba maža grupelė, nebus tai baisiai įdomiai, tai buvo, ai, tik to nežiūrėsiu. Bet pačiam patiko pirmą olimpiadą, vis tiek wow buvo. Ne. Ne? Ne, man, nebuvo. Aš nežinau, kaip pas jūs, kai trekė būdavo, tai jūs startuodavot vėliau. Mūsų būdavo startas... Aš nestartavau olimpiados. Neteko man. Žodžiu, nedaug truko, bet... Nu va. O pas mus, supranti, plentė yra vienas minusas. Atvažiuoji, yra įvyksta olimpiados atidarimas ir sekančią dieną, 9 ryte, yra start, ar 10 ar 9, greičiausiai 9 startas. Nu tai tu negali atidarime dalyvauti. Ir kadangi tu jau sustartavai ir dabar 3 savaitės nelauksi, kol pasibaigs olimpiada. Nes tau už kitos savaitės jau vyksta kitos varžybos kažkur kitur. Ir iš karto už 2 dienų yra bilietas. Tiesiog varžybos gaunasi. Realiai, tu žiūrėjai, vien tik tai pamatėjai, kad yra... Olimpinį kaimelį. Jo, olimpinis kaimelis. Kriausiu atveju dar truputėlį trasą pažiūrėjai prieš tai. Ir pavalgiai ten toj dideliai palapiniai. Kur aš esu dalyvavusi studentų olimpiadoje. Kinijoje vyko 2011 metais. Aha. Mes atvykom anksčiau, klimatizacija, mes ten pasivažinėjom po visą studentų, ne studentų olimpiečių, ten tą kaimelį mes ten paturistavome, varžybos suvažiavom, dar aš kaip tik plentę startavau, tik tais trekę nestartavau, nuvažiavom į treką pažiūrėti varžybų, atidarimo, uždarimo šventės, neatsimenu tokio dalyko, mes tikrai jo nedalyvavom, nu ne į balių atvažiavom. Ai, nu jo. Bet po tą visą kaimelį visur mes turėjom galimybę paturistauti. Mes tai atsakau. Pavalgėm irgi dideliai saliai. Realiai mini olimpiada buvo tokis visas tas renginys. Tai renginys šiaip panašus ir vyksta. Realiai tas pas kaip olimpiada. Aš atsimenu, kaip tik buvo. Tik mini gal nu ten viskas, bet kadangi Kinijoje buvo ten to aptarnaujančio personalo, aptarnaujantis personalas turi savo aptarnaujantį personalą, tai mes ten tikrai visko dėmesio sulaukėm, ten pas mus ir kambarius ateidavo visur per varžybas, nu... Tu prasme, ateit... Tikrindavo kambarį, ar veikia lemputės. A-a. Ir ateina patikrinti, ar gerai patikrino. Jo, tai sakau, ten dėmesio mes sulaukėm tikrai kaip aukšto lygio sportininkai, visas dėmesys, visur palydėti, nuvesti, startę, apčiupinėti, nu, ta prasme, labai fainai. O saugumas kaip pas jūs būdavo? Ai, tai tais 2011 metais dar biškį viskas gal atsiniau buvo, bet viskas aptarta, uždaryta, visi nori nuotraukų, visi fotografuoja. Tai vat aš atsimenu, kad kai buvau 15 metų, ta yra vaikų olimpinės dienos festivalis. Tai atsimenu, kad ir ten vat, buvo toksai, kad didelis šau, ir čia tas didelis šau, o kaip sportininkas, nu, nėra, kad tu labai daug pamatytum. Bet gal tam vaikui labiau buvo wow, negu... Jo, vaikui buvo daug, tai vat man buvo juokinga. Nu, iš vienos pusės jokinga, kai olimpiado eini, ar tu matai, žinai, lengvoji atletika, kur nelengvoji, o gimnastika, kur ten, taigi, dalyvauja 12 metai. Nu jo, nes jie jau tenais gaunasi, kad brandus sportininkai 12 tai, metų. Tai va, ir taip, ir jie lankstus tada, ir viskas, nes jų ten karjera baigėsi jau 18 metų. Ir taip pasižiūri, tai kaip jiems jaučiu, jie dar nesupranta, kur atvažiavo. Kur jie atvažiavo. Jo, jie toli ateity gal pasakos, va, buvo olimpiadai. Bet tie dvylikamečiai, ar jie supranta, kur atvažiavė? Bet gal jiem dar ir lengviau susidoroti su visu tuo startiniu jauduliu ir panašiai, nes nu, jie nelabai supranta. Aš atsimenu, sakau, kai man liepė Maskvoj, esi važiavęs trekė Krilacko. Nu, jis yra 3-3-3 ir aukšti labai viražai. Mane jaunė pirmą kartą įmetė į tą treką, sako, važiuok. Važiavau iš tuos viražus ir nėra problemų. Taip. Po 5 gal metų atvažiuoju, jau trekų mačiusi, jau žinau, ką reiškia. Gal iš 8 rato pakilau į viršų, nes nu baisu. Jo. Sako, ką reiškia, vat jaunimui pasakė važiuot. Važiuoji, tai kur čia, ką daryt, važiuoji. Nu. Tai aš atsimenu, irgi tas trekas atrodo, visą laiką bijodavau, visą laiką labai bijodavau. Klaipėda žaugęs treku bijojai. Nu, matai, ten niekas tu nepasakodavau, kaip važiuoti, jokių taisyklių nebūdavo. Važiuok liniją. Nenustok minti. Jo, nenustok, nes griūsi, žinai, o tas pasako, nes griūsi. Nu, tai atsimenu irgi, kol išmokau, o labiausiai išmokau ir vėl, toj pačioj Šveicarijai. Ten važiuoji su pasaulio čempionai, žinai, ir jie sako, tu atsipalaiduok, rodo dar pečiais, tu atsipalaiduok. Viražas trumpesnis.
statesnis. Ten 200 metrų trekas. Ar jo, jo, taip ir yra, 200 metrų, netgi ties ta lygioji vieta yra statu, ten slysta jau. Statu, nes tiesios. Jo, ir tai pagalvoju, eikit jūs, bet ten vat, po truputėlį tai prasimušau ir ten tos atsiranda nerašytos taisyklės, kaip reikia važiuoti tam trekė, kur reikia žiūrėti, kaip stebėti aplinką. Ir kai tą išmoks ir tada papuoliau vėl Lietuvoje važiuoti važybas, aš pamačiau, kaip visi važiuoja be tų taisyklių. Akis tačios ir aš tada suprantu, kodėl visi bijo, nes nieks nežino, kaip reikia važiuoti. O kai tu žinai taisyklės, tas, nu, kaip eisime važiuoti su mašina. Jo, pats. Žinot, per kad jo. Tau darytis reikia, kad tau nenusleisi, tai va, kad tai darbo žmonės dirba. Tai va, tai va, kai supranti, kaip visas tas eismas vyksta, kam tos linijos, tai kažkaip jau tada saugu pasidaro. Aš pasaulio taurėsiu per treniruotę, vat, išmok, paleisdavo mus. A. 40 treniruojasi, ten komandos yra taip, taip. Susirinkę, kažkas daro darbą, kažkas nuo viražo, kažkas viršui, kažkas pagreitėjimai ir tau sako, tau reikia čia irgi darbą pasidaryti. Jo. Ir tu daryk, ką nori, turi įsitaikyti tą tarpą, įlysti, važiuoti ir dar darbą pasidaryti. Tai taip, taip. Ir nieko nenužudyti. Tai jo, ir bet kai tau papasakoja, nu sakau, kai tu tas taisyklės išmoksti, bet tu galėtų treneriai jau tą išmokinti prieš to atvažiuojant į tokią lygio varžybas. Nu, čia mano mąstymas, iš tikrųjų, čia aš... Galėtų. Jo, galėsi mokinti vaikus. Nu, žiūrėsim, kaip man seksis, bet mano vat, pagrindas atsimenu, irgi, turėjau vieną trenerį, Šveicarijoje, taip pačioj, Richard Woops, jis mane taip buvo išauklėjęs, nu, kaip tėvelis, ta prasme, ko nebuvo tėvai išauklėjęs, jisai išauklėjo, ta prasme, iš sportinės pusės. Dviračių sporto tėtis. Jo, tai jisai būdavo, kad gink dieve, nestartuok treniruotės, nesuprasdamas, ką reikia daryti. Sako, gink dieve, jau šito, nu, mes angliškai kalbam, aha. Suprantu, gali nežinot, nesuprast. Jeigu nesupratai, mes tu nupiešim. Jeigu nesupratai, ką nupiešim, mes surasim, paskambinsim į ambasadą, telefonu tau kažkas išvers, arba surasim čia pat, kas kalba, bent kažkuria kalba, kurią tu moki, ir tau išvers, bet gink dieve, nestartuok treniruotis, nesuprasdamas, ką reikia daryti. Šitą aš irgi panaudosiu, nes, nu... Ne, čia yra auksinė taisyklė. Čia auksinė taisyklė. Jo, geriau iškart, jeigu kažkas kažką nesuprato, visus stabdai, iškart paaiškinai, nes čia, jo, čia viena taisyklė, ką išmokau. Kitas dalykas, čia pats išmokau, ne treneris pasakė. Tu galvoji, kad visi viską žino, ne? Kas, ką tu žinai, tu galvoji, kad visi vaikai žino. Bet jie nežino. Iš tikrųjų, tikrai, visiškai nesuvokia. Man buvo jokingiausia, kai vasario mėnesį, ne, Šveicarijoje, tai realiai temperatūra kaip Lietuvoje, šalta. Nu, galvos ten 2-3 laipsniais kitai, bet šalta. Ir daro stovyklą Šveicarijoje, ten pasaulio, iš viso pasaulio, po vieną sportininkę pasiėmė, ten merginos važiavo. Ir jokingiausia, kad atvažiuoja iš Brazilijos, panelė, atvažiuoja, nu, važiuosim treniruoti. Iš vasaros. Jo, ir atvažiavo su tapkiam, šortukais, maikutė ir kuprinytė, viskas, nieko neturi. Treniruoti atvažiavo su šortais maikė, laukė plus 12. Ir taip tas plus 12 ją jaučiu kaip minus. Nu, tai suizduoji. Čia, o dar irgi man teko palydėti ten tris paneles, vieną iš Egipto, kitą iš Turkijos ir trečią ten kažkur iš Kaimanų salų. Aš atidavau visus savo rūbus, ta prasme, striukės, dvi turėjau vienai kitai, ten atidavau šaliką, atidavau kepūrę, pats be pirštinių važiavau tą patį, ten plus ten 15-12, ten 3 km reikėjo veikti. Bet vat jie, tai ir stojom 2 ar 3 kartus susišildyti. Nes, čia panašiai kaip šiandien. Nu jo, kas tokio. ir supranti, ir taip suvoki, kad tie žmonės, kurie buvo gyveno visą gyvenimą šiltnamyje, jie nežino, kas būna, kai nu, krušai nukrenta arba sninga. Kodėl ten pas juos... varžybas pradeda. Na, tai pasakoja irgi man žmona istorija, kaip vyksta varžybos. Tai pačioj šveicarių treneris pasakoja, vyksta varžybos. Supranti, važiuoja ten sninga, ten lyja, šlapdriba, baisu, oras nekoks, nu, bet vis tiek varžybos. Teko pačiai nekartą tokį orą važiuoti. Na ir supranti, ir važiuoja, žiūriu, kažkaip, nu, to, visi centrų dviračiai buvo skirtiniai, mėlyni, ten kažkaip, iškart matosi, kad dviračiai sustoja, kažkaip suremti prie vieno namo, žinai. Nu, mūsų dviračiai, tas treneris stoja, žinai, eina, žiūri, nu, akurat mūsų dviračiai, kas čia įvyko.
ateina per langą į tą namą, per langą žiūri. Čia per varžybas sustoja? Jo, jo, jo. Žiūri ten, supranti, arabiukai visi, žinai, sėdi, ten anklaudėm užsidėjo, arbatytė geria, šeimininkė aplinkui bėgioja, supranti, kavą nešioja. Paprastą namą sustoja? Tiesiog jiems pasidarė šaltą, jie sustoja į duris, mums šalta, gelbėk, help, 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 viskas. Sako, ką jūs čia veikiat? Blogas oras, blogas oras. Nu, varžybom blogo oro nebūna, bet nu, ne. Jo, bet sako, blogas oras, matyti Alachus nenori, kad mes važiuotumėm, tai va. Ir kaip tu pasakysi jiem, kad reikia važiuoti, jeigu pats Alachas sako, kad negalima važiuoti. Visi ženklai iš viršaus, kad tai nereikia važiuoti. Nu, tai ir viskas. Ir nu ką, nu, ta prasme, kebra atsigėrė tos kavos ar arbatos, aš nežinau, kaip jie grįžo iki finišo, bet vat. Svarbiausiai limitą tilpti. Na, bet vėl, grįžtam prie to, kad jie iš ten grįžė, iš ten, kur šiltai, niekada nematė mažiau negu plus 20 ir atvažiavo ten, kur yra sniego. Čia kaip anekdota primena, sako, nu kaip ten Lietuvoje ta žiema, kad tokia šalta, kaip visi pasakoja čia, afrikiečiai tarpus išnekasi. Sako, jo, žinok, ta žalia žiema tai dar nieko, bet ta balta tai jau. Tai grinai, tas pats, žinai. Tai va, mes susigrūdinę esam sportininkai. Jo, va, kai tu pamatai pasijauti visko, jo. Kai tu esi ir šilta, ir šalta, kai tiesiog, žodžiu, prasme matęs, tai supranti, kad nėra blogo oro. Ir man šią vasarą truputėlį pikta buvo, nes eini ir visi dėjoja. Karšta, kad nesąmonė. Palaukit, aš, sakyk, palaukit, o kitaip kalbėsit. Jo, stoj, o dabar bus visiems bjaurus oras, lyja, šalta, nesąmonė. Bet tau, taigi nereikia važiuoti į treniruotę su ploną aprangyti ir 3 valandas per lietų. Minimum 3. Nu, nesiskuskit, hebra, nesiskuskit, tik ne. Gerai turit. Ne, vasara superinė buvo, tik mėgautis reikėjo. Jo, tik tai ir jo, ir mokėti o mėgautis. O įsiderinti ten tas treniruotės ir panašiai, tai ryte, vakare kažkaip. Ai, dabar taigi. Nekalbam apie tos žmonės, kurie dirba, tai čia vėl kitas reikalas, bet taip. Tie, kurie tik tai sportuoja, tai čia nu, mėgautis. Jų mažuma, žinok, dabar aš esu iš kitoj barikado pusėj. Aš irgi. Nu tai va, tai žinai. Ir tu pamatai, kaip tie mėgėjai, niekada jie gali treniruotis, tu negali ten, jiem liepti, treniruokis nuo 10 iki ten tokio laiko, nes tik tai va, tada vyksta varžybos, taip kažkaip taip derinkis, ne? Ne, taigi jie turi darbą ir jų ten yra pajamų šaltinis, jie važiuoja su dviračiu dėl savęs ir tu jiem, gink dieve, niekada neliepk per prievartą kažko sudaryti. Bet jie spėja. Jie spėja, va tas ir spėja. O kaip mes, ar mes spėdavom? Mes gyvenimo neturėjom, apie darbus negalėjom pagalvoti, tai nes jį treniruotis reikėjo. Na, bet kai o čia vat spėja ir pasitreniruoti. Ir pasitreniruoti, ir kai tu pasižiūri, kokie jie stiprus, kaip, nu, tarkim, buvo tie sportininkai, atvažiuoja į varžybas, jie dirba. Vakare ten 7 išvažiuoju pasivažinėję, 9 grįžta, ne? Ir tai pasižiūriu, kaip jie paskui tas važybas važiuoja. Aš turiu pavyzdį, kuris nesportavęs niekada, elito Lietuvos čempionatas startavo. Aišku, Lietuvos čempionatas, bet nu, vis tiek Lietuvoje jis sustipriausiai startavo ir nebuvo prastesnis. Taip, irgi turim vieną, lygiai tokį patį. Tai buvo, nesenas bairis iš tikrųjų. Išvažiuojam treniruoti 5 ar 6. Išvažiuojam treniruoti 6. 4 mėgėjai, 2 eksprofesionalai. Grįžom 5 be vieno eksprofesionalo. Pavargo. Seniau mes būdavom tie, kurie važiuodavom priekį, visi užjuodavo už nugaros, nes mums reikia treniruotis, aha. O jie, nu, jiem truputį. Ir jiem reikia sunku. Treniruotis. Jo. Dabar mes važiuojam už nugaros ir gink dieve, nedaryk kokių nesąmonių. Tai jau sugalvojom patakuoti kažkokią tokią, žinai, pat. O jų geriau neerzinti. Jo, ne. Tai. Aš ir jau pasimokinau šitą. Jo, ir jie perima tą, vat kas yra veteranai, tie vat mėgėjai, jie vat tą siurbi informaciją. Tu tik pasakyk vieną kartą, jie tą panaudos prieš patį tave, žinai. Tai pamokinai kažką ir žiūrėk, jie taip. Nu, maladės. Ta prasme, tie mėgėjai pasižiūri, kaip jie perima tą sportą ir kaip jie mėgaujasi, netgi yra pavydu, kad aš pats to mažas nemokėjau to daryti, kaip jie daro. Gerai, dabar apie dabar pradėjom kalbėti, tai papasakok apie tą sportinės karjeros pabaigą. Žinau, kad su sveikata turėjai problemų. Jo, buvo jis linksmai. Taip, kažkaip visi ženklai privedė iki tos pabaigos, ja. Ar čia pats nusprendėjai? Man atrodo, dar, ne tu ir sakėjai, dar kažkas yra, tu ir sakėjai, kad atsargiai su norais, ne? Mhm. Tai o senai, ta prasme, sportuoji, sekasi, viskas tvarkoji, bet kaip apuoliai treniruotės varžybas, kur
nu, nėra malonumo, nes šalta ir tu galvoji, kad man būtų kažkoks toks mini lygelė, kažkas, kur man leist, ne savo noru, bet pristabdytų į šoną. Jo, kad nereikėtų va čia per tą Lietuvą važiuot. Tai man panašiai ir buvo, iš tikrųjų. 2017 metais, taip, nu, tarasme, jaučiu, kad kažkaip, nu, atsiguliu ir tas vat pulsas, žinai, taip, kaip ir dingsta, žinai. Nu, bet, žinai, sveikatą pasitikrinau. Jo, sportininkas, sveikatą pasitikrinau, širdis stipri, negali nieko būti. Tada važiuoju važybos, supranti, mes tais pulsometrais važiuojam. Nu, pulsas 120, 160, 120, 160. Sugėdo diržas. Nu, vat tokiam lygiai, žinai. Nu, bet mes taigi profai, mes daktarų turim daugiau negu, jokauju, bet turim tas daktarų. Sakau, klausyk pas mane kažkaip taip įdomiai, sakau, gal ateik į kambarį patikrinti tą pulsą, gal kažkaip paklausysi tą širdį. Pažiūrėjo tą pulsą, o, sako, įdomiai. Sako, šiandien etapą truputėlį nukėlė, varom į ligoninę, biškai ten pat pažiūrės. Prijungė mane ten prie tų aparato. Tik tai bip, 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 tie visi aparatai užsidegė, pradėjo rodyti, kad kažkas negerai. Paaiškėjo, kad pas mane ten, po 2-3 mėnesių paaiškėjo, kad pas mane yra, žodžiu, kaip vat, elektriniai impulsai širdį kaip į nervina, tai pas mane kažkur, kai turėtų tas vat, tvarkingas kelias būt, pas mane buvo apylanka ir gavosi, kad man širdis pradėjo davo kartais, nu, vos ne pusiaus traukinėt. Įsigandau, per galvą smarkį dėjo. Nu, širdis vis tiek variklis jo, visas. Jo, tas yra, žinai, ranka turi dvi. Jo. Koja, kažkaip, o čia... Aš irgi sakiau, gal čia kokia ranka. O čia, vat, ir žiūrėk, ir supranti, ir taip, vat, įsigandau, iš tikrųjų, psichologo, o ten man reikėjo psichologo pagalbos. Bet buvo? Nebuvo. Reikėjo pačiam tvarkytis. Ir užtruko, nes... Vis tiek, buvo geras kontraktas, nenorėjau mes sporto, bet sveikatą vis tiek pirmiau. Įsigydžiau tą širdį, bet vis tiek ant galvos. Ir reikėjo operacijos. Jo, jo, reikėjo truputėlį operacijos, bet patvarkė. Truputėlį operacijos, ten biški širdį paremontavo ir toliau važiuoju. Jo, bet aš dabar, supranti, kai tu įkrenti tą vandenį, supranti, jo, visai kitaip, kitom akim žiūrėjus. Jo, nes porą metų tai aš smarkiai bijojau, bet paskui paaiškėjo, kad tai ir vienam taip buvo, tai ir kitam. Ir dažniausiai ta problema, kurią aš turėjau, gali pasitaikyti bet kuriam. Tik tai dažniausiai, kai tu sportuoji, tu turi va tos visus daviklius, tu į savo sveikatą daug labiau kreipi dėmesį, o tu paprastas žmogus į tai nekreipi dėmesį. Ir dažniausiai... Ir gyveni su tuo nepastebėjęs. Tu gyveni ir tu nepajausi tol, kol tu nebus kokia 50 metų ar daugiau, kai nepradės tau ta problema išaukti į dar didesnę problemą. Ir kai jau tau ir operacija bus pavojinga daryti, tau ir bus, nors ir vyresnim daro, ir visi sugyja, visiems tvarkoj. Ir vat, bet tuo momentu man buvo toks smūgis per galvą, kad galvoju, ar man dar bereikia iš tikrųjų. Tiek atidėjau, atrodo, tiem sportam, ar man dar bereikia. Nu, bet vis tiek bandžiau, tai kitais metais grįžau į tą sportą, labai buvau įsivedęs, bet varžybų programa buvo tokia, kaip aš, kaip jau atrodo ir mokus, kaip treniruoti sportininkus, aš sportininkui taip nedaryčiau, taip kaip papuolė man, nes metų pradžioj, tik grįžus po problemas, aš tik pirmas mėno, kai galėjau važiuoti, daktarai leido važiuoti pulsas, kur būtų truputėlį aukštesnis, aš jau buvau stovyklo, iš stovyklos važiavau, skridau į Australiją, iš Australijos į Valenciją varžybas, į Arabus. Negana to, kad varžybos dar aklimatizacijos visas, na, visi iškrišo. Ir aš man per galvą taip davė, kad ir paskui metų gale iš vis varžybų nevedė. Tai man davė bombą ir... Jo, ten, kur negalėjo, kur būčiau niekada sportininkui su sveikatos problemų niekada nedavęs, aš ten viską gavau, o metų gale, kur jau prašiau, kad man būtų, man nieko nedavė. Ir gavosi taip, kad formos neišlaikiau, nepasiruošiau, buvo viskas per anksti arba per vėlai, realiai. Gale metų pasaulio čempionatas, viskas ir... Jo, ir jau į čempionatą nei važiuoti nebenorėjau, nei nu, kai tu žinai, kad ne ten tavo kojas, ne tavo tą formą, geriau atiduotum tą savo vietą kažkam, kuris nori, gal, kuris nori, bet negali, tu kad ir galėtum, bet nenori. Tai vėl prasideda kiti dalykai. Ir kitais metais papuolėjau žemesnį lygio komandą. Ten, pasimėgavai? Ne, iš tikrųjų ten pirmais metais dar kaip ir nieko, bet truputėlį inventorius pasikeičia. Supranti, kad tu esi aukščiausiam lygiai, inventorius pasikeičia. Prie gero greit priprantama. Jo. Tai tu paskutinius metus atstovavai komandą tą pačią, nuo kurios ir pradėjai.
Aš pradėjau skaityti 2010 metais, dar jinai nebuvo nei kontinentalinė, nei profų, bet buvo, kaip ten buvo, Velo Club Le Pont Marseille. O dabar, kai grįžau, buvo Delco Marseille. Nu, čia kas metus gal komandų jo, pavadinimai ten, keičiasi, esmė ta pati lieka. Jo, ten iš tikrųjų mums mokino, kaip pasakyti visą tą pavadinimą, tai kaip užrašyti, kad didžioji raidė čia ir ne taip. Na, tai ten buvo įdomiai. Pasikeitęs komandos lygis buvo nuo 20 metų iki 2018. Pasikeitęs. Ir tas geriausia, kad tas savininkas buvo tas pats, kuris man ir tais pirmais metais paėmė. Ir dabar va, jisai, mes palaikėm gerus ryšius, tai kadangi aš jau kontraktų kaip ir negavau niekur, tai aš pasigrįžau. Jisai mane priglaudė, prižiūrėjo, ta prasme, viskas buvo tvarkoj, tik tai pastarėjai metai buvo tokie, kad didelės permainos, kad tas pats savininkas negi pasitraukė iš tos komandos, buvo savininkas pasitraukė iš komandos, tai dabar jau ta komanda man truputėlį nepatiko, nes viduje vyko truputėlį bet ginčiai. Bet tu kaip ir nebeatstovauji. Aš ne, jau nebeatstovavai. Na, bet vis tiek, po to momentu viskas vyko, matai, kaip tas, aš labai nemėgstu, kai ten saugia žmonės pradeda... Vaikų žaidimus pradeda jo, žaisti. Man labai pikta darosi ir taip atrodo, jeigu jūs norit žaisti, jūs žaiskit, aš einu tada ten, kur yra ramiau. Tai nusitaikiu vien tik tai į sportą, sportau su Hebrite, su kuriais važiuodavo važybas, tik tai aš jaučiau, kad mano lygis yra ne ten. Aš žinau, kad aš galiu pasiekti aukštą lygį, bet aš kažkaip savęs jau nebespaudžiau. Ta prasme, per treniruotės nebespaudžiau, žinau, kad man tas atsilieps į varžybas, kas ir būdavo, ir žodžiu, tas vat, malonumas dingo. Kaip manęs klausi, dabar kodėl nevažiuoji varžybų su kūne, nes nesitreniruoji, tai kaip čia dabar? Tai aš irgi dabar nesitreniruoju, bet dabar vat, vienas draugas paskambino, sako, varom, dabar vat, bus varžybos, 12 dieną varom, sako. Važiuosi? Al, kodėl ne? Aš irgi važiuosiu. Na, tai važiuoju. Sakiau, pirmą sezoną ar paskutinės reikia sustartuoti, šiaip ne. Matai, mano pirmas buvo šitas velomaratonas, iki velomaratonas buvo. Prieš, nesenai. Jo, prieš 3 savaitės, 2 savaitės. Nu ir dabar už savaitės gal paskutinės bus ir viskas. Sezonas gražus, pirmas ir paskutinės. Tai va, reikia, bet va, pirmas nenusisiekė važybos, kažkas nukrito grandinę, o kaip su antru paskutinė bus, vėl nežino. Bruko kalnas laukia, taip kad grandinė susitvarkyk. Greičiausiai, na. Kuriam divizionė planuoji važiuoti? Čia mes kalbam apie plento taurę, taip? Jo, plento taurę, bet galvoju, manęs neleisk niekur kitur, kaip tik tai pirmą. Ne, tu gali, tu nesi reitingė, tu gali startuoti kur nori, gali visus važiuoti. Nu, aš norėčiau iš tikrųjų į antrą gal. Ne, iš tikrųjų, ką pamačiau, kad aš užuovijui, kadangi mokosi užuovijas, kai kur pasitipyti. Grupėje vietą. Aš galiu važiuoti, jo. Netgi silpnesniam šitam lygiai, kur Lietuvos, būdamas silpnesnis, aš galiu išsilaikyti. Kažką padaryti, ten rezultatą, tai ne. Negaliu, nu nėra. Ir paerzinti gali. Jo, paerzinti, pagazdinti. Paerzinti, pagazdinti ir sėdėsi ant rato. Bet kažko rimto padaryti, nu jaučiu, kad truputėlį visą. Tai registruokis į vieną. Nu, ne, tai aš tokių minčių tik reikia, kad būtinai žmona išleistų, kad susiderinu, kad vaikas išleistų, kad galėtumėm, kad kartu. Šitai, aš irgi pirmiausia susiderinu su šeima, tada jo. Planuoju. Tai va, tas ir vis tiek jau esam dvie, jau netgi trysia, tai turi pasislankę prisiderinti. Tai kažkaip. Nieko pradėsi dirbti treneriu. Nu, tai papasakai dabar, kaip tau čia kilo tokia mintis, tai ar gavai pasiūlymą? Tai va, man iš tikrųjų įdomiai. Pirmus metus po karjeros norėjau nieko neveikti. Ta prasme, nu, tiesiog apsižiūrėti, pasimėgauti, gal kažkiek pasivažinėti dviračiu. Nu ir vienuose varžybose sutikau trenerį Kolesnikovą. Nu ir girdėjau, sakau trenerį, kad jūs kaip ir norit nu, išeiti. Ar jisai man pats pasakė, kad norėtų jau galvoja, kad nu, mažiau treniruoti. Kažkiek mažiau. Nu, vis tiek, žmogus jau 70 metų. Atidavęs jau, taip, daug. Jau daug atidavęs, jis viską žino, bet vis tiek pavargsti. Kaip mes sportavom, mane pavargom nuo vien sporto. O čia tu dar kitus turi prižiūrėti. Ir tie kartu išleidosi tai iš auginus. Ir rimtų sportininkų, iš tikrųjų. Ir kažkaip aš jam, nu, tuo momentu vat, pasišnekėjau, sakau, treneri, niekur neskubėkit, aš dar pats nežinau, ką veiksiu, bet gal norėčiau irgi vat, kažkada ateiti pasportuoti, gal aš ateisiu jūsų vietą, jeigu užleisit, nes kaip jau būtų, reikia gerbti tokį žmogų, jeigu jisai nori treniruoti, jeigu treniruoja toliau. Ir žodžiu, tai buvo. Ir man paskambino dabar prieš mėnesį, sako, Ramūnai, sako, nežinau, aš čia noriu ar prašyt, ar pasiūlyt,
Nu, iš tikrųjų, kai tu įsireikši, ne? Ar pasirašyti, ar pasiūlyti, nu, žodžiu, ar nenorėtum pabūti treneriu. Sakau, treneri, tai susitikim, atvažiuosim nu, į treniruotę, tai atvažiavau pas jį į treniruotę, mašinai pasidėjom, palydėjom vaikus, nu, ir pašnekėjom ir dabar ateina tą linkmę, kad gal pavyks man kartu su gerimu, kurias nekau patreniruoti vaikus, o kur ateitis nuves. Labai tikiuosi, kad tas vat, jau, kad aš jaunesnis truputėlį, gal mūsų bus daugiau, skaityk, ir Kolesnikovas. Tiesiog, kuo mūsų daugiau, to galėsim padaryti daugiau, ir gal ateis daugiau tų vaikų, ir gal atgaminsim tą dviračių sportą, daugiau vaikų atvešim. Labai ir tikiuosi. Ir šiaip, jaunėja trenerių karta, nu, nes automatiškai gyvenimas vyksta, jie sensta, ja. Keičiasi. Tai labai smagu, kad treneris sutiko užleisti vietą, nes nu, yra dar tokių trenerių, kurie įsikibė į savo, matai, tas, į savo tą darbo vietą ir nelabai nori to jaunimo įsileisti. Bet aš juos suprantu, žinok, nes kaip be būtų, treneris visą gyvenimą, dažniausiai visi treneriai, kurie atėjo, jie iš nulio atėjo. Jie nebuvo nei dviračių, nei trenerių, ta prasme, jie atėjo iš nulio, kažką sukūrė. Sukūrė tos vaikus, sistemą, pažintis ir viso to atsisakyti. Nu, supras, kaip sportą mes, ta prasme, tikrai buvo sunku. Bet kai pagalvoji, ir tas, vat, sakyt, kad atsistatydinti, jiem ir nereikėtų atsistatydinti. Jie visą laiką turėtų likti dviračių sportę. Aš negi sakyčiau, kad vos ne kaip garbės nariai, nes kas daugiau, jeigu netokie žmonės su tokia patirtim galėtų padėti jauniem treneriam pasiekti gerų rezultatų, pritrauktų jaunų vaikų, sportininkų, ta prasme, jie kaupės. Elementarūs patarimai, kurie nuo... Tai jo, tai pagalvoju, kokia karta, ką jie praėjo, kiek jie matė, ta prasme, jie tai praėjo, kiek sistemų keitėsi. Ir tu ateisi jau į paruoštą darbo vietą, jiems tai reikėjo va, tas susikurti. Kiek plusas, jo, ir kai pagalvoji, nu, ta prasme, aš tų vyresnių trenerių gindėvę nenoriu pastumti netruputėlį į šoną, nes kaip be būtų pas jų patirtis yra didžiulė, milžiniška. Bet aš tai ir nereikia išstumti ne. Viso, bet jaunus trenerius reikėtų įsileisti ir padėti jam tai susipažinti su šitą sukurtą sistemą. Tai man patinka mano pirmo trenerio tas požiūris, kad irgi vat, vis laiką vis bando pritraukti, vat, yra dabar vat, panelė vieną kitą. Dirba kartu šalia, padeda jo. Ir vat, tas požiūris, kaip tu sakai, kad reikėtų pritraukti jaunus, kad tik perduoti savo sukauptą informaciją. Taip. Nu, o kaip kitaip, jeigu norim tubulėti? Nežiūrėkim, kad vat, reikia mum atlyginimo dabar ir čia, ir mes norim jauni gauti po 2000 eurų. Ar kaip visi nori. Visi nori, žinai, bet jeigu mes gausim 2000, tai ką turi gauti tada? Tas, kas tau moka. Nu, ir kažkaip, aš žiūriu palankį, aš noriu pabandyti, o kaip tas viskas įsirutulios, labai norėčiau, kad Kolesnikovas niekur nepabėgtų, kad liktų šalia ir kad mes kažkaip vieną kumstį muštumėm ir pasiektumėm geriausių rezultatų. Aš ir nepykčiau, jeigu šalia manęs būtų brandus treneris, kuris galėtų duoti patarimų. Tai va, ir pagalvok, na, nes dažniausiai jaunimas yra kitoks. Aš nebegaliu save ir jaunu vadinti, nes labai dažnai būna niekada kambarinė tai būna. Tai jaunas treneris, tai jaunas esi. Nes... Bet kaip be būtų, vis tiek to gyvenimo patirties ir aš kažkiek matęs. Ir manau, galėtume viską sumesti į krūvą, papurtyti, gautųsi kažkas gero. Gautųsi gero. Na, žiūrėsim, kaip čia iš tikrųjų labai noriu pabandyti. Manau, reikia apsišarvuoti kantrybę, nes su vaikais niekada nebus lengva. Iš kitos pusės, jaunas kraujas aplinkui, taigi linksmės smagu. Kaip man vaikai sako, treneri, mes mažiukai čia, na, iki 13 metų, mes norim su jum irgi treniruočių stovyklą važiuoti. Sakau, gerai, kitus metus paorganizuosiu ir jums. Mes jūs trenerį patreniruosim. Sakau, jūs mane per treniruotės patreniruojat nervus. Psichologiškai. Psichologiškai patreniruojat, taip. Na jo, su vaikais, va kaip rimtai su vaikais, taigi yra, ne, ta, turi tą šarvą užsidėti, kad, nu, kad nepaspūrstum. Treniruotis kartu, jie treniruojasi ir tave treniruoja, ir tu kartu su jais treniruojasi psichologiškai. Paskui per kelis mėnesius perpranti. Jo. Karbiausia leisti daryti, duoti, treniruoti, nu, čia su mažais vaikais, pastebėjau, veikia labai gerai. Jei manęs klausysit, leisiu daryti, ką norit. Aha. Leisiu gale treniruotis daryti, ką norit.
Tai va, ta prasme, važiuoti kaip norit, nes būna, kad per treniruotę aš jau mokinu ir pasikeisti, ir vieną šalia kito, nu, tokias užduotėlės, drausmės. Sakau, ir leisiu važiuoti ratą lenktyniaujant ir daryti, ką norit. O jūs ne keliai treniruotės? Ne, su mažais mes tik tais takeliais į mišką, takelis mes, pas mane Lietuvoje yra bazė labai geroj lokacijai, kad mes galime išvažiuoti, nu, per kelias perės reikia pervažiuoti, išvažiuojam į parkelį. Parkelį aplinkė žiūriukus yra asfaltuotas dviračių takelis, miško trasos yra, tai labai gerai su vaikais treniruotis. Aišku, gal jiem jau pradeda nusibosti tos trasos, bet žiema ateis, palsėsim. Nu, tai visą laiką atsipa. Man ir būdavo visas minusas viso to dviračių sporto yra, vat, kai ateina žiema, ruduo, permainingas tas oras, šalta. Nesinori. Dar važiuot kaip ir reikia, bet jau nebesinori. Jo, dar ir varžybų atrodo toj bus ir dar tai, man pas ir vat, ką treneris darydavo teisingai mūsų pirmasis, kad nu ir vat, padaro atostogas, kaip pats vat, tas bjauriausias. Permainingas jo, tas. Jo, tada padaro atostogas, ten savaitę dvi iš jūsų nesportuojam. Ateini, jau iš karto ateini į salę, ant staklių ir toks kažkaip būdavo labai... Ir palsėjęs jau vėl to sporto pasilgęs. Draugų. Darysim ir mes panašiai. Tai va, geriausia. Šita sistema dar veikia, ne, užtikrinta. Tai va, reikia va, čia tų vyresnių taip ir mokytis. Taip. Papasakok dar, Ramūna, kaip tu atvažiavai šiandien pas mus į laidą. Smagiai, iš tikrųjų. Pavėjo ar prieš vėją? Šoninis pavėjai buvo. Tai smagu bus grįžti. Jo. Ne, iš tikrųjų, įvykdžiau vieną savo, nu, šodžiu, dabar yra metas vykdyti savo svajonės. Palauk, dar paklausiu, kaip sugalvojai? Nu, tai vat, mano svajonė ir buvo kažkada motociklo teisės. Kodėl? Aš papasakosiu, kodėl pas mane. Du ratai, važiuoju visą laiką du ratai, bet neina greit važiuoti. Ir visą laiką įsivaizduoju, o kaip yra su motociklu, žinai, kaip ir labai svajojau pravažiuoti su motociklu. Bet teisiu važiuoti kažkaip aš... Nenorėjau rizikuot, kaip kažkas. Ir supranti, ir išsilaikiau teisės. Dabar galvoju, plink, kada man pasivažinėtų, kad iš namų išvažiuoti dažniausiai yra kitų darbų, nerandi savo tokio kaip ir, o, važiuojam pasivažinėti. Kažkaip ant dviračio paprašėjau, sėdai ir išvažiavai motociklą, bet reikia susiruošti. Nežinau, ir su dviračiu reikia susiruošti. Ne, reikia, šokį aprangą ir važiuoju. Man priešingai, man dviračiai išvažiuoti būdavo pat didžiausias košmaras, nes tu turi bateliai, šalmas, apranga, žinai, koks nu, motociklo apranga pilna apsirengti didesnis iššūkis. Nu, tai va, aš dar neturiu aprangos pilnos, tai ir supranti, ir taip įsivaizdavau, o kaip su motociklu, žinai? Nu, ir va, mano svajonė buvo, įsilaikiau teisės, galvoju, dabar reikia progą surasti, kada su juo pasivažinėt, kad ne aikšteliai ir egzaminas, bet va, pasivažinėt. Nu ir pakvietėt mane atvažiuoti į Kauną, galvoju, nu, važiuoti su mašina ar su motociklu, žinai. Galbūt fainiai su motociklu. Va, kodėl tu praeitą savaitę negalėjai, nes oras prastas buvo, lyjo. Teisingai. Viskas aišku. Ir iš tikrųjų, šiandien dar ir Gabrielė būtų atvažiavusi, bet irgi, vat, nu, tų reikalų kažkaip atsirado, ten, kad dviem frontais daugiau padarai, negu kad važiuojama būdu čia, ir lieka nieks nepadaryta. Tai ir gavosi, taip galvoju, gal Gabrielė sako, žmona mano, sako, ai, sako, aš važiuoju, nu, savo, nu, dėl vaiko reikalų, dėl savęs, gerai, sakau, tada aš su motociklu važiuoju. Tai iškart pasiskambinau, mano instruktorius davė, paskolino man savo motociklą. Nu, tu smagu. Smagu. Ir žinai, kas yra, kai yra instruktorius, tu žinai, kad jisai savo motociklą žino, ką jis turi, kaip jis prižiūrėt viską, kaip ką daryt. Tai kažkaip ir patikimiau dar iš jo rankų. Saugus inventorius. Tai, ir ir jeigu jau duoda, tai reiškia pasitiki, leidžia man važiuoti. Tai va, tas irgi variantas iš tikrųjų leidžia, vadinasi, tai sakau, pasiskambinu, sakau, ar duotum, duoda, tai šiandien jau miegojau gal ne tiek ir daug, jau 7 valandą buvau kitoj Klaipėdos pusėj, kad gau tą motociklą, žinai, tai nu, su ugnele taip ir atlėkiau, iš tikrųjų. Tai, azartas toks. Jo, nesmagiai, eiktų, vis tiek, du ratai, vis tiek, manau, pas mane, pas tave turėtų galvoj likti. Lieko. Jo, tai kažkaip galvoj, nu, su tą mašiną prisivažinėsi. O kaip pasidaryti, kad būtų to smagiau? Kaip be būtų, nusakau, dabar tai yra periodas, kai galiu savo leisti. Su dviračiu taip greitai nebegali važiuoti, yra dai kita transporto priemonė. Galėti tai galiu, bet nebeišeina. Nebeišeina. Dabar čia smagu važiavimą turėjom su kolegom,
tai, tai vienas buvo toksai biški mažiau važinė, nu tik pradėjęs sportuoti, taip kaip aš su motociklo, ne, taip jisai su dviračiu. Tai žiūriu, važiuojam, jisai sako, koks greitis, mes ten mūsų koloną, aš ne, užuovėje parodžiu, kur užsidė, kad čia bus lengviau, koks greitis. Sakau, 40. Valyk, sako, kažkada buvo 42, sako, bet jausmas buvo visai kitas. O čia net nejauti, o jau 40 važiuojam. Eik, tu sako. Tai ir euforija žmogus buvo. Tai iš tikrųjų malonu netgi tokius dalykus girdėti, kai kažkoks va, ne, va, mėgėjas. Aš suprantu, kad jisai nežino per mūsų patirtį, ne, va, tiek tavo, tiek mano, kiek mes esam sportavę, mūsų ta, va, patirtis sukaupta, mes žinom, kaip ir apsirenk, kokius rūbus, kaip mes prikaupę visko esam. O naujam žmogui ateiti dviračių sportą, nu, nėra taip paprasta. Ne. Ir kai jisai papuolė į tokią grupę... Aš dabar grupę, tos informacijos daug, bet... Tai va, nu jo, gali skaitytis, bet vis tiek, ką tu perskaitai ir kaip tu pateikė, žinai, tų mini tokių detalyčių, tai nu, visi skirtingi dalykai. Ir, ir... Taip, papasakot, nerašytų taisyklių visokių perliukų. Jo. Kur žiūrėt, kaip žiūrėt, kur važiuot, kaip važiuot. Kaip rengtis. Jo, kaip vairą laikyt netgi, žinai, pavyzdžiui, matai, kai žmogus susidėjęs ranką, kaip, žinai, taip. Ir žinai, kas būna, kai duobiai važiuoji, sakau. Geriau nesužinot. Jo, sakau, brolau, atlenk pirštą atgal, žinai, vieną, kad, nu, tokie mini dalykai, bet nu, padeda, tai žmogus patenkinta, dabar susirašinėjom, sako, tu daryk dažniau tokių važiavimų, dažniau su... Nu, matai, bet mano ta kompanija, kur buvo, jos dažnai nes... Nesirinksi tokio lygio kompaniją. Bet kad dėl manęs jie susirinktų, taip nebuvus lengvai. Na, bet jom, vat, man tam vat, pasisekė žmogai, kad vat, tą dieną nepabūgo oro, atvažiavo ir su mumis visais važiavo. Buvo visa greitinėlė, ta prasme. Konovalovas buvo su mumis, pasaulio, Lietuvos čempionas, aukščiausių lygių Lietuvos sportininkas. Ta prasme, nu, geresnio sportininko negali dabar Lietuvoje rasti iš tikrųjų. Gaila. Na, o... Jaunimas aukit, konkurentų reikia gaila. Jo, grinai. Reikia pamainos pasikeisti. Na, žinai, kas yra, visi galvoja, kad čia yra kažkas tai wow, kad yra labai toli, kad pats nepasieksi, žinai. Aš visą gyvenimą ir galvoju. Bet kelias tas pats, kaip ir tu ei, kaip ir Ignas, tai, visiems tas pats tai kelias. Va, bet va ta, va, dar nusikliai eiti. Aišku, sėkmės prireikia. Būtinai. Atsirasti vieto ir laiko. Jo, tas irgi. Nes kaip pergavau į savo tą gyvenimą, kiek buvo momentų, kai nu, tikrai buvo vietoj, laiku, su tai tinkamai žmonėjai. Sėkmingai buvo? Nu, ta prasme, sėkmė tave lydėjo skaitai ar pritrūko vietomis? Tai va, kas vyko prieš, tarkim, buvo metai, kaip vyksta tas visas procesas? Tu jaunas, augi, ateina iki to, sakau, pačio baisiausio periodo, kai tau 19 metų ir tu... nepapuoli į komandą, nes tu esi per silpnas, bet tu esi per jaunas ir per silpnas papulti į aukštą lygio komandą, nes tu dar tam nepribrendai, bet esi jau per senas važiuot su tais jaunoliais ir tų sportininkų smarkiai apmažėja, Lietuvoje važybų turi nedarysta. Rizikuoti reiti tą kažkur. O, ir visų vienintelė galimybė yra arba eiti su rinktinė ir ieškoti, kad kažkas tau ten kažkiek tų stovyklų padarytų, dviratį gautum, aprangos gautum, bet viskas bus uždyka. Nu, perėjai pati, žinai, viskas kaip vyksta. Nu, aš pasisekė man šitį perėjimą, visi jo, labai sklandžiai perėjo. Nu, man visai buvo, irgi visko buvo. Bet va, tas periodas yra sudėtingas ir tavo ten dažniausiai visi net laiko, metą išeina, kuria šeimas, viskas man, žinai, kaip buvo, mane įmetė. Aš niekur nejau, mane tiesiog įmetė ten, kur aš turėjau būti. Tai va. Tai man pasisekė. Gerai buvo, jūs turėjot grupę, ta prasme, jūs visą laiką prižiūrėjo. Visą laiką buvo, kad treneris kažkoks tai prižiūrėjo iš šono. Nu, tai ar vienas, ar kitas, jis ten mažai nebūdavo. Nu, o... Man buvo ir taip, kad visą laiką treneris prižiūrėjo, visą laiką mūsų būdavo kažkokia tai kompanija, kuri važiuodom į varžybas. Kartu, ta prasme, man pačiam galvoti nieko nereikėdavo. Mm-hmm. Mane nuveždavo, ten mes ir aprangos, ir rūbų, ir dviračių viską turėjom. Viskas būdavo ant delno paduota. Viskas elementaru buvo, nu, iki taip ir būti negali. Tai va, bet, o paskui? Bet paskui suvoki, kad ne visada tai būna. Kartais tai dviračiai būna prastesnės kokybės ir tau reikia su jais vis tiek varžybauti ir jeigu nepasieksi rezultatų, tavęs nieks nepastebės. Ir labai dažnai didelė klaida daro, kai hebra važiuoja ir sako, mano dviratis blogas, mano per sunkus, mano ratai kažkas. Prasti. Jo, ir nevažiuoja, žinai, nesistengia. Tu važiuok su tuo, ką turi. Visi mato, kad tavo dviratis ne tokiam lygiai kaip kitų. Bet tu su tuo
kiberų, pravažiuok ir kažką gero padaryk, net nereikia laimėti, bet protingai važiuok, būk kovingas ir tave pamatys. Kam reikia, tave kam pamatys. Kam reikia, ta žiūri, ieško ir tave pamatys, tavim tau padės, pasistengs kažkiek padėti, bet tu turi norėti, stengtis ir kai tu pats nori ir kiti padeda. Kai tu nenori, verki, verkšlenė, tai žinok, niekas tau nepadės. Ir tas, nesportinis vat, charakteris. Grinai, žinok, ir žinok, kiek man, vat, mama visą laiką sakydavo, gerumu pasieksi daugiau, žinai, tai būna, vat, nulankesnis truputėlį, mokyt pasakyti ten, ačiū, viso gero, tokie paprasti dalykai, su žmonėm geruoju bendrauji. Ir žiūrėk, tasai, ne iškart, bet po kažkiek laiko sugrįžta ir tu gaunasi daug idėjų energijos, sąžiningai sportavai, sąžiningai viską darėjai. Ir žiūrėk, kad tu pradeda sektis, žiūrėk, tas treneris, kuris atrodo, net tavęs nematydo, ta priėmė po savo skvernų, žinai, davė dviratį, davė aprangos, davė gal ir pinigėlių, maistpinigų, kažką. Tu žiūrėk, paskui kitas treneris, su kurio tu laik maloniai bendravai, jisai pažįsta kažką užsienį, kuris tas iš užsienio paskambino tau ir pakviečia pasitreniruoti, pavažybauti. Ir toksai, kad užburtas ratas. Sukasi ratas. Jo, ir arba iš ten paskambino, sako, žiūrėk. Kaip aš papoliu į Le Pont Marseille komandą. Man paskambino, sako, klausyk, tu nori pas mus į komandą, ne? Žiūrėk, sako, aš skambinau Ignui Konovalovui. Sakė, kad tu maladėts, ne? Normalus bachūras. Tada, sako, skalbėjau su Evaldu Šiškevičius, toj komandai dar buvo, sako, sakė, kad tu ir jisai sakė, kad tu geras, viskas tvarkosi tam. Ir tada dar tokiam Michel Tess, prancūzų treneriui paskambinau, sako, irgi sakė, kad tu esi maladėts. Tai dabar yra keturi žmonės į vieną vietą. Galvoju, kurį paimti. Ir visi geri. Ir visi geri, bet sako, o kaip tu, kaip su manim pasišnekėjo? Gerai, sako, susisieksim. Ir va taip apuoliu. Ką sakė, aš ir geras noriu? Nežinau, man dažniausiai gyvenime pasiseka tuose momentuose, kai aš jau būnu praradęs viltį. Aš iš tikrųjų sakau, jau galvoju, pas mane buvo, kad aš jau baigiu sportuoti, iš tikrųjų, aš jau galvoju, viskas nebėra, kur išėti. Bet jaunas buvai dar. Jaunas, taip, bet tuo momentu. Bet kaip ir sakei, va tas pereinamas etapas šitas, tai, ir būdavo, kad jau atrodo, viskas baigas jau metu sportu, žinai. Ir, kur aš paėmė, paskambino, pasiūlė, nelabai tikėjau, kad ten kažkas išeis, tada gavosi, kad ten irgi įdomiai paskui istorija buvo, kad išvažiavom, taigi buvom dar į Kolumbiją. Ir kartą buvom. Įskridom į tą pasaulio taurę ir stovyklą, treniruočių. Ir supranti, iš ten, taigi aš norėjau grįžti į Lietuvą keliom dienom, keturiom dienom, naujus metus prieš šventas, šventinis laikotarpis. Su savo kolegom, tai va, su savo kolegom važiuoti į ten, į Marselį jau pusmečiui, žinai, bet gavosi, kad tas skrydis pavalavo, į Lietuvą nevespėjau, iš kart į Marselį, ten ir likau. Ir atsimenu, tai ten pradėjau iš kart treniruotis, kai tik iš Kolumbijos grįžęs iš aukštikalnių, iš treniruotumas mano aukšto lygio. Ir papuoliu taip, sezonas dar net neprasidėjęs. Tiekingiausiai buvo pirmi startai, aš laimiu. Antras startas, aš laimiu. Trečias startas, antras. Nes ten buvo kalniukas, pabijojau tiesiog parizikot. Ketvirtas startas, aš laimiu. Ir ta prasme visi, what? Iš kur? Kas čia toksai? Ir nuo to ir pradėjo vėl sektis, ta prasme, aš visas... Ir sakau, sėkmė lydėjo visgi. Grinai, bet buvo taip, labai sekasi, tikrai jau viskas metu sportu, vėl labai sekasi, ir vėl, ir visą, ir netgi profų karjeroj buvo, kad pasiekė rezultatų, jis apie tave kalba, laikrašiai rašo ir tave pamiršta, ir tu jau nebereikalingas, ir tu vėl kažkas pasisekė, ir vėl, ir o iš šono atrodė gražiai, tu čia sportuoji, laimis, tau sekasi, net nepagalvotum, kad jisai čia nenorėtų sportuoti ar nutraukti sportinę karjerą, o kai įlendi į tą virtuvę iš arčiau pasižiūri, supranti. Aš paskui primėčiau, kad visiems tas yra, ta prasme, kokį tu darbą bedarysi, būk fotografas. Tu pagalvok, kaip tam žmogui, kad jisai prasimuštų, jam yra, ta prasme, jam inventorių pirk, jam viską daryk, jam viską visur. Tada norėjo, kad viskas atsipirktų. Jei, kad žmonės tavi girdėtų, kad tavi žinotų, o tu, kai jį žiūri ir galvoji, čia fotografuoji, mygtukas spaudė. Dar laiko, sako, neturi. Nu. Ir nuotraukų dar laukti reikėtų. Jo, du mėnesius. Tai kai pagalvoji, tai iš tikrųjų mūsų tas dviračių sportas nėra kažkom išskirtinis nuo kitos darbo profesijos, ypač kai įkrenti kaip į darbą. Aš atsimenu iš savo vaikų, tai būdavo taip, kad
tikrai viskas nusibosta ir tada prisimeni, kad tu gauni už tai pinigus, kad tu eini kaip į darbą. Jo. Nu ką, nesportuočiau, eičiau dirbti. Dirbti reikėtų visą dieną, o čia treniruoti kelios valandos ir eini ilsėtis. Bet tas vėl negerai. Nes tu ateini į darbą. Nu, bet tai gauni varžybas, tada kelionės, tau viskas patinka, tau tas jo, gyvenimas vis dėl to veža. O, bet... Nu tai pakentėsi. Ir taip žiūri, pakenti, ai, jis sportuoja ne dėl pinigų, nes man patinka. Jo, jo. Ir tada prisimeni, tada vėl grįžti į tą savo gerą kelią. Čia man kaip kažkas yra, tai kaip tu sakai, kažkas yra sakęs, sako, tu važiuoji, tu, ta prasme, realiai patinka tau sportuoti. Tu mini dviratį ir dar už tai tau pinigus duoda, įsivaizduoji? Durneliai, dar pinigus už tai duoda, galėtum už dyką važiuoti. Realiai. Man duotų pinigų ir aš minčiau, sakytų. No, no. Tai kaip pažįstami visi, kas, nu, jeigu teko jiem irgi atsėst su mane patrautėlį pavažiuoti ir pamatai, kad jie, nu, jie pamato, kad jo, ne taip ir lengva. Ne taip, ne, čia šiaip ne kaip pas karves važiuoti. Ne, ne, čia jau vis tiek, matai, ir tempas. Ir vėjas pučia. Oras dar netoks, kaip tu norėjai, ne, oi. Ir kiek tu čia važiuosi 5 valandas šiandien? Nu, juokauji. Ne, jie tai va, dažniausiai būna 5, ačiū nedaug, nes jie važiuoja 5 valandas dažniausiai kaip, iki Palangos ir atgal, ne klaipėdiečiai. Sustoja visur, kur sustoja, ta prasme, tai ten, grįžta po 5 valandą. Tuo tarpu tu nuvažiavai, grįžai, žinai, ten pat ir dar pusiaukelį, dar jo sutikai. Dar sutikai sėdinti. Tai vat kai tokiam lygi, nu jo. Nu, čia sakau, jau, mes esam savo srities profesionalai ir iš kitos profesijos ateinančiam žmogui čia mes galėtumėm daug ką pasakyti. Nu, kaip ir jie mum. Tai būtent. Kaip aš sakau, nėra lengvo sporto, visur jo. Yra sunku ir visur jeigu reikia įdėti daug darbo. Jeigu tu nori būti geriausias, tai jo. Jeigu nori šiaip savo, tai yra lengva, iš tikrųjų, jeigu tu šiaip savo sportuoji. Nu, tai ką? Dabar yra lengva, kai šiaip savo sportuoji. Tai apie tai ir kalba. Var važiuoji, mėgaujas, jeigu hevrai, nu, jeigu kompanija per stiprus, vai, nusukiai tą kelią, savais keliais važiuoji, jokių problemų. Nes kai galvos, kad šiandien man nesivažiuoja, tai bus jau. Problema, nes varžybos laukia. Dabar tiesiog šiandien nesivažiuoji, nu tai tada ir nevažiuokim greitai. Nu, tai jau. Važiuoji savo tempu. Savo tempu, kai važiuoji. Bet kaip pasikeičia iš tikrųjų dabar tas sportas, kai tu seniau važiuodavo į tą pačią distanciją, tuo pačiu greičiu ir ten pulsas būdavo ten, nu, toks sportinis. Ir dabar nuvažiuoji tą pačią distanciją, truputėlį lėčiau negu visada, ir pulsas būna kaip varžy, nežinau. Va, tu seki? Va, sakiau, neklausi apie vatus, bet... Ne, aš dabar neturiu, aš nebesportuoju su neįdomu. Vatus. Jo, bet nu, apie vatus aš išgirdau dar 2007-2006 metais. Išmokino, kas tai yra, bet labiau supratau, kaip profesionalas, kaip patapau. Kaip pats kaip paragavai jau daugiau, jo. Pabandėjai. Žiūri geras daiktas, jeigu moki, galima ir be jo, bet jeigu moki jo naudotis, tai labai geras daiktas. Aš tai sakau, jeigu dabar technologijos yra tokios, tai reikia žengti su jom. Taip. Koja į koją ir naudotis tikrai. Ja. Jo labai, jeigu visas pasaulis naudojasi, kodėl... Na, kodėl? Mes pulsometrais naudodavomės, dar šis mažiau... Tai dabar gal dar naudojasi, Ne, visi naudojasi, bet čia papildomas skaitmuo. Tarkim, aš kaip visiems pasakoju, kas yra tie vatai, kaip vienas iš variantų, kaip juos panaudoti. Tarkim, reikia padaryti atkarpą, tavo ten slengstis toks ir toks, ne, tau reikėtų pravažiuoti, nu, lengva, kai tu padaryti testą, ten važiuodamas vos ne valandą, kad tavo pulsas 160 yra, tarkim, antras slengstis. Nu ir pradedi treniruoti, reikia pralaikyti 10 minučių arba, tarkim, 2 minutės, 102 slenksčių. Pradedi keltą pulsą, tas pulsas, žiūri, nekyla, paspaudėjai, žiūri, nekyla, o 160 jau, va, laikysiu, žiūri, 70, 180, jau po kristalį, žiūri, jau 140, oi, reikia gazuoti, ir, va, ne, ir 2 minutės jau baigėsi. Ir baigėsi darbas, o no. Tu tik tais pulsą pagavai. Tai va, o vatai yra, tu jau žinai, kad prie tokių vatų yra toks pulsas, viskas, ir jisai vis laiką tai bus. Tai tu iškart pradėjai daryti nuo tų dviejų, nuo pirmos sekundės pradėjai daryti darbą ir ties paskutinę sekundę baigėjai. Ir pulsas, jisai sukils iki to, vat, kiek turėjo būti. Pagalbininkas toks. Grinai, kad... o per važybas lygiai tas pats. Tu žinai, kad tokiam, prie tokio pulsų gali išlaikyti tiek laiko, ne? Dažniausiai dabar jau vatais viskas skaičiuoja. Tai tu nerizikuoji, tu ir važiuoji tuo pulsu.
Bet vėl, kalniukas truputėlį užkilo, nusileido, nu, vėl kai būna į kalniuką, oi, čia dar pulsas, galiu kentėti. Žiūri, mažas spogelis buvo, tas pulsas per 10 pakilo ir tu žiūri, jau atsilikinėjai nuo grupės. O su vatais tik truputėlį kalniukas ar statesnė įkalnė ar kažkas vat, nepalėjai standartą ir tu iškart truputėlį atleidi gazą, truputėlį dadedi, jeigu nu, nei aptingsti, nei daugiau dirbi, negu tau reikia. Atstebi savo, ja. Ne tik savijautą, bet ir skaičius, ką tu galėtum taip, padaryti. Tai kaip yra frumas, kodėl jis važiuodavo taip, jis žiūri į skaičiukus. Jis, pavyzdžiui, kažkas atakuoja, nekreipia dėmesio, jis žino, kiekvienas žino savo galimybės ir jis žino, kad jeigu aš šitą skaičiuką paversiu į didesnių skaičių, kažkurį ten dadėsiu ten kažkiek tos jėgos ir pasivysiu tą, kuris ką tik įkalė, tai viršysiu savo galimybės, man reikės tiek laiko atsigauti, o finišas jau už 5 km, tai aš man viskas baigsis. Arba dar 100 km važiuoti. Tai apie ką eina kalba, tai ir sako, ne, tie ypač inėjus komanda, tai yra įsitestavę, kiekvienas žino, kad jo yra čia riba, jo yra čia, jie taip ir sustatyti, kad į kalną, kai važiuoja vienas, kurio yra riba čia, bet jinai yra žemesnė negu to, kuris važiuoja paskutinis. Ir jie atvažiuoja, vis greičiau, kas ten atakavo, viršė savo galimybių ribas, nespėjo atsigauti, nes viskas yra, viskas yra parašyta iš tikrųjų knygose, žinai. Viskas yra, bet va žmonės tiesiog įkarščio pagauti, daro nesąmonės, o jie vat, nepasimeta, lieka 20 minučių iki varžybų finišo, tada įjungi tavo kitą skaičių, kuris žino, kad gali tiek išlaikyti, įsibėgėjo ir laimi. Atrodo, nėra jokios labai matematikos, paprasta viskas. Labai paprasta, čia du kartus. Tau, Ramūdė, dar turiu kelis klausimus, aha, standartinius. Išauk. Standartinius, mūsų blitz klausimukai. Mažai galvodamas, per porą sekundžių turi atsakyti, jie čia nieko. Mhm. Tai 3 sekundės. Dar. Gerai. Dviračio brandas. Greičiau. Červelo, aš tikrųjų man. Ok, mėgstamiausias gėrimas. Vanduo. Sportininkas. Šoninis vėjas ar lietus? Šoninis vėjas. Mėgstamiausia komanda. Nebūtinai dviračių. Tai gal mano Garmin, mano laikai, kai buvo. Ne dabartinė jau. Ta, kur sportavai pirmais metais. Nu, okei, okay, nesigilinkim. Toliau klausim. Juodas ar baltas kojinės? Baltas. Baltas standartiškai. Ir į kalną ar nuo kalną? Koks kalnas? Čia greit reikia atsakyti, kad pirma mintis šovusi. Nes buvo nuo kalno, bet ne, ir į kalną smagu, bet va, ir gavosi. Bet dabar sakytų, nu, kur važiuoji? Su motociklu, nesvarbu. Į kalną. Nebaigiu pasakas su to motociklu, tai man buvo taip, važiuoju į kalną kažkada ir taip sunku, sakau. Baigsiu sportinę karjerą, aš su dviračiu kalnus daugiau neminsiu niekada gyvenime. Jo. Ir taip gavosi, kad baigiau sportuoti, nusipirkau motociklą, įsilaikiau teises, važinėjau. Tada šeima, vestuvės, panašiai. Ir nebuvo. Po vaikučio, tas motociklas yra kažkiek pavažinėta ir atsirado dviratis vėl mano gyvenime. Ir rinktis, reikia dviratis ar motociklas. O laiku tiek pat atima. Taip. Ir ką imt? Aišku, dviratį. Na, tai ypač ir myniau tuos kalnus. Bet aš vis laikys įsivaizdavau, Ispanijoje važiuodavau tai savo keliais, kur ten ruodavos ir galvodavau, kaip čia smagu turėtų būti su motociklu. Žinai, užkylė kalną ir matai visą tą pakalinę, nu, tas keliukas į kairį, į dešinę, viražas, apsitina. Ir taip galvoju, o kaip čia būtų smagiai jau tą važiuoti? Nu, galėsi. Bet motoroleriųgi nereikia teisų. Bet su motoroleriu ne tas pat. Ne tas pat. Aš turėjau motorolerį, ne tas pat, ne. Su šitai įdomiau. Jau visai, ta prasme, tu kontroliuoji greitį, tu viską darai jo su motoroleriu, yra gal įsibėgės, gal. Gal įsibėgės, gal ir ne. Nuo kalno pavėjai. Jo, ir susilenkus. Ir susilenkus. Jo, kad neplevesuotų niekas. Tai patinka tavo gyvenimas? Nu, negaliu sakyti, be dviračio, be sporto, bet be profesionalaus sporto. O čia irgi istorija yra. Irgi istorija. Jo, aš kai pasakiau, kad kaip yra ūsieniai, kad ten, nu, kaip mes nuo aplinkos, ne? Visą laiką aplinkų, mano aplinka būdavo, kad visi skūsdavosi dažnai. Ai, čia reikia atvažiuoti, čia nereikia nevažiuoti, čia reikia kažką daryti, žinai. Ir aš buvau pripratęs, kad visą laiką reikia skūstis. Tai važiuodavau treniruotės, važybas ar kas.
Kaip tau, sunku? Man irgi sunku, žinau. O tau kaip sunku? Man irgi sunku, žinau. Ir skusdavaisi. Nu ir papoliu į tavo savo pirmą profesionalią komandą, važiuoju treniruoti. O, kaip sunku, kaip sunku. Ar ne, sako? Vieną dieną, antrą dieną, trečią, ketvirtą dieną, jau ir vėl su to pačiu kolegu išvažiuojam priekį važiuoti. Nu, tai vėl skusės. Ir tada tai permaščiau. Aš rimtai, pastoju, nėra buvo, kad gerai jaučiau, žinai, visą laiką blogai. Tai nuo to pradėjau sakyti, kad, nu, negaliu skūstis. Kaip tu gyveni? Negaliu skūstis. Negaliu skūstis. Paskui dabar perėjo, nu, iš tikrųjų, nu, ko tu skūstis? Taigi viskas gerai, ta prasme. Nu, tai sakau, ar nu, patenkit. Tai jau, viskas yra gerai. Tai jau ir sakau, dabar, nu, tikrai nėra. Ir kai pradėjau tai mąstyti, nu, tikrai viskas yra gerai. Visgi gyvenimas verda ir be dviračių sporto. Tai nu, taip. Su, ta prasme, be tų treniruočių pusę dienos atimančių. Viskas yra gerai. Tu svarbiausia, yra šeima, yra, ta prasme, tik tėvo tėvelį, tik dabar kuriama šeima, tas mažas irgi vachuriukas aplinkui ten kokį nesąmonį padaro. Veiksmo netrūksta, neliūdna. Ne, tikrai neliūdna. Tik spėk žiūrėti. Ir yra du variantai. Arba, nu, tarkim, jisai, tavo mažylis neatėjo, numetė puodelį, žinai, sudužo, žinai. Tu gali susinervuoti, žinai, ir jį apšauk, ten tu toks anoks. Arba jį tiesiog, nu, apsaugai nuo šūkį ir sakai, jo, kitas iki žinosi, kad šūkės reikia tą puodelį pasikelti. Puodelį reikia pakelti aukščiau. Gerą pamoką, tai čia man davė gerą, žinai. Plasmasinį puodelį bus labačioje. Ir yra tų komiškų situacijų, kur gali, vėl, gali pykti, ant jo šaukti, arba iš to pažvengti kartu su to vaiku ir jam geros emocijos ir to pačiam. Kam dėl to grūsintis? Geras pasakymas iš tikrųjų yra. Jeigu tu dėl to dalyko nieko negali padaryti, tai neverta ir nervuotis iš tikrųjų. Teisingai. Tai sakau, viskas yra gerai. Gerai, graži posakiu baigiam ir pabaigiam savo pokalbį. Labai malonu buvo susitikti. Malonu. Na, ačiū, kad atvykai. Ačiū, kad pakvietėt. Susitiksim Semeliškėse. Ai, nu, teisingai.